vinos yra... Šeši baksai, šeši aš tam penki. Povilas rieda Santa Monica ir yra labai motyvuotas nepersistengti. Važiuot normaliu tempu, nu, kad riebalai geriau degtų, kad širdies kraujagyslių sistema dirbtų. Kad pumpuotųsi. Aš vejuosi stimulą. Tarararara. Bet jinai su elektriniu varo, tai man biškį pasistengti reikia. Povila, kur tavo motyvacija? Bet tu žiūrėk į ilgalaikę perspektyvą, žiūrėk už manęs. Nežiūrėk į mane, nežiūrėk į trumpą distanciją. Long term, baby. Tu visi trumpalaikę perspektyvą žiūri. Mano užpakalį pamatė, sakė, aš nesu motyvuotas. London Real'ą, kada žiūrėdavau, mačiau tą reklamą. Bulletproof coffee. Laikas užsimotyvuot, už esi energizuot. Just call him a world famous YouTuber. He's got like 600 subscribers. He's doing so well, yeah. Tomorrow's gonna be 650. Can you really help, like, 600,000? No. YouTubers that are 1 million followers. 600 million, I said. Yeah, 600 million. Oh my god, the hell you're talking about? Okay. Mr. Paul norėtų du kavos. Nu, aš taip aukštai negaliu šokti, yra taip žemai pult negaliu. Aš nusipirksiu pats savo. Būtum Povilas Santa Monica. Oh, yeah. If you know what I mean, man. Mes turim atsisėsti, klausiu, kur atsisėsti. Sakau, prieš atsisėdant, YouTuberiai vis tą pasižiūri, kur geresnis, gražesnis kampas bus. Kur, kaip man gėda. Kur, kaip man gėda. Kur aš, garsas. Aš galiu pas kavą gerti. Galiu per pas kavą gerti. Prieš geriant, reikia nufotkint, nufilmuot, papasakot, įdėti Instagramą, įdėti Facebooką, LinkedIn'ą, Twitter'į, Snapchat'ą, sudainuot dainą musical'į. Duok man galvosiu psichiatrą. Netap tau žvaigždė. Bet snukis raudonas, pas mane kaip šitas mėgstinis, pas jį kaip ta maikė. O, čia jau biškį laikų pridėjai iš karto, jeigu taip jau kepurę uždėjai. Yeah, man. Let's drink coffee. Let's drink bulletproof coffee, man. Davai, review, greitai. Op, ir review. Iš karto. Žinai? This is awesome, man. This is awesome. Big Mo said, this is awesome, Lil C. Sit down and drink your coffee. Drink it bulletproof. Šiaip, regular coffee būtų taip. Ah. O bulletproof būtų taip. Kaprokos. Pasakyk apie afiliatą. Jeigu pirksit bulletproofą, linkas apačioj, afiliatą. A, jo. Tiem, kas, o kiek procentų sutarėm? Kokius 3-8. 3-8. 3-8 procentai tiems, kurie užsirašys afiliato ateisį bulletproof, coffee, Santa Monikoj ir sakys... I'm from Big Mo. Big Mo or Give Little Z. Discount. Big Mo or Little Z. Ir iš karto 3-8 procentai off. Ir atsigeri tai, va. Ir toks išvažiuoju, ble. Su dviračiu namuot. Bet dviratį nešiesi rankose. Ir taip ant vieno pirko. Ir nešiesi. Ne, drinking, nes, žinok, čia atšals. Ne taip efektas bus. Sako, kodėl numetė taip dviratį? Nu, tai sakau, nesilaiko dviratį smėlį. Surado, kad laikytas. Aš inžinierius esu. Povilai, esi labai protingas vyras. Ar tau kažkas tai sakė prieš tai? Koksai? Kas tai prieš? Protings. Protings. O... Pamenu. Tėvai kažkada sakė. Daugiau niekada negirdėjau. Nebent iš draugų. Buvusių draugų. Ir dabar išeini tu į Sunsetą. Tikri Arnoldo fanai supranta, kas tai per vieta.
štai ten netulies yra golf gymas, o čia jie pasportavę, tai yra Franko Kolombo, Švarcnegeris ir visi draugužiai varydavo, kaip jie bent jau sakė, varydavo į Firehouse'ą užkast. Tai kaip tikri kočiokai ir mes einam užkast, tiek numynėm dviračiais. O tu atsimeni prie to, kai tave fotkino? Jo. Valentina, čia nuotrauka. Pau, iš šono. Nu, einam. Tikiuosi, dviračiai liks. Breakfastas, žiūrėkit, kiaušiniai, viskas kaip turi būti. Nu, pamatėkit nudegį. Jo, žiauriai, akis, nosis raudona, akis nuo akinių. Tu panda. Reikės rytoj vaikščio ir be akinių iš viso. Povilas sakė, jungs jas vėlnio. Susikaupti negalima. Negalima susikaupti. Jo, žiūrėkit, nutylo. Aš paėmiau su žuvim tako, jisai paėmė burgerį su kalakutiena. Taip. Kas yra? Tai žniobliai raudoni. Kiek mes tarsi... Gerai kalę. Pyliam. O, prie Firehouse'o kaip tik tinka. Aš galvoju, kad ten jaunos, ten kažkokios ten meksikietės dvi. Trys ten jau buvo. Kaip reikia, eik tu šik. Varom namo. Tų klientų, tai yra transformacija 11 dienų transformacija, intensyvūs mokymai, tęsiasi. Šiandien mūsų challenge'as yra, aš valgysiu keiką, o jisai žiūrės. Pem 7 sekundės atsilaikysiu. Aš turiu pem 7 sekundės, po pem 7 sekundės jisai praeida valgyti irgi. Žiūriu. Aš Povilu ką tik daviau labai rimtos informacijos. Jeigu čia nuo cheesecake'o įvyks ejakuliacija, aš nesikeikiu. Tai į naujus triusikus, žinokit, nuės. Pirmas kasnis. 6 baksai. 6.85. Bet tas filmuoja Instagram stories, nu. Koks sunkus yra gyvenimas youtuberių, kad jūs žinotume, draugai. Pasiruošęs ejakuliacijai? Viskas. Galimai? Gerai, viskas. 6.85 baksai. Aš nepavydžiu, kad tau negalima. Oi, no. Fik. Na, fik. Bet koks mano snukis. Tu susimas, kad... Pažiūrėk į mano... Ai, čia nesimas. Pažiūrėk į mano snukį. Toks kaip mano maikė. Kaip šitas mygtukas rekordų. Sakykit, coachingo specialistė, o tai gal mes patūsinam mėnesį dar vat kaip jie? Supranti, aš dar turiu šeimą ir 3 vaikus. Kam taip... rūpi tavo šeima? Čia surasi naują šeimą. Mane. Bet tau čia pririnks daugiau laikų tavo kanalą. Viskas ne dėl laikų. Eik tu. Ką tu čia pezi? Laikų reikytas tas. Tu fucking talking, man. Galėtų naują niką savo turėti. Aš esu like receiver. I like collector. Viskas, važiuojam pirktau, kaip būrės, nes galva susprogti. Aš taip nudegiau, kad aš negaliu prisiliest prie makaulės savo. Balsą praradau, nudegiau, atrodau kaip burokas. Kažkaip, nežinau, žinokit, kažkaip... Viskas paėjo ne ta linkme. Jo, reikia kaip būrės, būtinai. Nu jo, kaip matosi, o dabar gerai matosi. Palaukit. Va. Nosis, visa kakta, galva raudonus, todėl kepurė net skauda užsidėt. Ir užvarėm smūtių atsigert. Ir varysim į Manhattan Beach ir į Hermosa Beach, kaip mums vakar pasakė vienas vietinis. Čia yra tokie paplūdimiai, kur renkasi visos žvaigždės, arba futbolo, arba krepšinio žvaigždės, arba ten turi namus ir tipo labai labai prabangu ir labai gražu. Jis sakė, yra kažkoks vienas paplūdimys, kur jūs galėsit tiesiog tipo atsisėst, atsigert kavos arba kokio kokteilio ir pasižiūrėt, kaip merginos žaidžia tinklinį. Ir tipo tos merginos yra hot. Pasižiūrėsim. O tu paėmė su granuola. Va, skanu. Skanu? Bliamba, klausi, kaip šitie akiniai gerai dera prie šitos kepurės. Kokia
Ir šalto kaip. Opa. Hey, sorry, how many people? 1,372. That's 1,372 homeless people leave on the street. And that's a lot of people. Heart, brother, I know you can help. Yeah, a friend of mine will help you. You will too, right? And what's the... Dabar valgyti. Į kokią tu mane šiknas kelią atvežiai, aš neįsivaizduoju. Valandą važiavom. Ten 3 minutės. Ir su šiktoj kažkokioj tai dykumoj randamės. Čia nieko, čia sumuštinė net nėra. Ką mes atvažiavom ten, kur nėra sumuštinė? O tu nepasėmė iš namų? Sumuštinė? Iš Vilniaus. Savo sumuštinė nepasėmė? Visą tą sriubą, kurią man įdėjo žmona Slojikė. Aš išgėriau ir savo... Pala. Tik nesakyk, kad pas mane nusilupo su kepurė oda. Ali, žiūrėk, rimtai smegenys matosi. A ne? Yra kas? Yra kas? Iškrito. Bėgiau? Ne, kepurėj, pažiūrėk. Iškrito kepurė. Man skaudu žiūrėt. Žinok, kad labai skaudu. Atsisveikinkit. O, žiūrėkit. Oba, koks šešėlis, kokį kadrą gavom. Bet iš karto kiek aš motivacijos gavau, supranti, man nereikia motivacinio posto skaityti. Man nereikia žiūrėti motivacinio video, aš esu motivuotas. Užsimotyvavęs. Nu, aš neturiu motivacijos kažkaip, nežinau. Jūs įrašykite kokius nors kursus, knygą. Knygą gal jau laikas būtų paskaitę, nors vieną. Apie... Pakelk užpakalį ir daryk darbą. O šiaip tau reikėtų savę surasti. Patariau visą. Tada atsiranda motivacija, kai savę surandi. Aš tai žiūriu, pas tą motivaciją viniot burgerį yra. Ne, nėra, aš per prievartą. Per prievartą? Bet sunku, matau, kad vos tu. Aš ir ruošiausiu tam. Ilgai savęs ieškojau, kol supratau. Buvai ten įvairiose stovyklose, seminaruose dalyvavai, ne? Skaičiau per prievartą, net kita kalba, kurios nesuprantu, skaičiau knygas. Oho. Ir tada pysto atsirado motyvačio. Bet tu padarėjai tai. Ne dar. Bet tu padarėjai tai. Dar ne. Čia yra vienas iš brangiausių, sakym, taip rajonų, nes kaip matot, namukai, ir jie yra visai šalia vandenyno. Jeigu mes žiūrėjom, kad Santa Monikoje kainuoja namas ne prie jūros, apie 2,5, 3, 4, 5 ir plus milijonų, tai aš manau, kad šitie namukai prasideda nuo 4, mano manimo, nu minimum nuo 3 lemų turbūt. Bet žinai, kokia yra jos didžiausia klaida? Kokia? Nu, kas jinai tokia yra? Tu nežinai? Ne, nežinau. Trūksta kur nors parašyta jokius Instagramą, pavyzdžiui. Nu, tai aš ją norėčiau užtaginti, kad jinai viral pareitų. Bet aš nežinau, kas jinai yra. Aš galiu nuėti paklausti tėvo jos, čia yra jos tėvas. Nu jo, bet čia aš vienas ir tu galbūt vienas iš tūkstančių, kuris nuės paklausti. Nu, tai gerai, nuėsime paklausti. Reikia pasakyti, paklausti. Draugai, na šita mergaitė, jie yra 9 metai, tai yra Karolina Procenko ir jos tėvas šalia mane stovi ir aš dabar porą klausimų jiem užduosiu. Tu trigoda. Trigoda. Приехали специально, чтобы развить талант дочери. Да, да. Ну и как вот, как успехи, что предпринимается? Первых 2 года это был процесс становления. Сейчас она вот последний год, она вышла на уровень хороший. И мы верим, что какой-то продюсер увидит ее и она сможет выступать в дальнейшем. Сейчас мы на следующей неделе мы планируем записывать диск. Вау. И продавать диски. Вот. И верим, что у нее будет великое будущее. И играем на людях, чтобы она могла привыкнуть к вниманию, к всему. К публичным выступлениям. Вот. Учим ее, как говорить, что говорить. Ей нравится. Ей очень нравится скрипка. Супер. Ну, слушай, удачи вам. Спасибо огромное.
Viskas? Nu gerai, tai nefilmuoju tada.